Kiek jau metų gyveni Išeivijoje? Išeivijoje jau daug, 21 metai. 88. Kur gyveni, ką darai, kuo verčiuosi? Kuo verčiuosi? Turiu įsteigęs, remontų bendrovę Pune jau 19 metų ir darbuojamės vidaus ir išorės namų apdailą ir išbaigimais. Sekasi neblogai, netenka taip dažnai čia atvažiuot, bet ne dėl to, kad pinigų problema, tik dėl to, kad šeima yra, yra didelė šeima, 4 vaikučiai, įsipareigojimai ir laiko nėra, mes irgi dalyvaujam visur ir stengiamės visur, dalyvauti, ypač lietuviškose renginiuose. Važiuojam po visą Ameriką, jeigu yra kažkokie renginiai, taip pat yra dainų, šokių, šventės, aišku, Amerikos lietuvių gyvenčių Išeivijoje. Na ir labai malonu atvažiuoti čia, pamatyti tos pakeitimus, nuostabiai, čia neapsakomi dalykai, neprašomi, neapskaitomi dalykai, kur niekur nepamatysi, neįskaitysi, kas čia vyksta pas mus. Už mano kraisa baigėsi už šito beržinėlio, taip kad to nebuvo, bet labai malonu, žmonės sugeba tiek daug padaryti. O šiandien esate Mindauginėse, Perusų Vėtvingių sodyboje. Kaip jums patinka šitą gyvenvietę? Tikrai man padarė begalinį didelį įspūdį. Tai yra nepaprasto unikalumo sukurta sodyba, kurių Lietuvoje netaip dažnai pasitaiko. Ir labai malonu matyti ne tik vyresnio amžiaus žmonės, bet ir jaunimą dalyvaujant šioje šventėje ir aplamai lankant šią sodybą ir džiaugiantis nuostabiu lietuvių išradingumu. Kaip galima buvo taip gražiai sukurti, sugalvoti, pastatyti, įrengti ir panaudoti nuostabioms Jotvingių ir kitoms šventėmis šią nuostabų unikalų gamtos kampelį. Taip kad aš labai džiaugiuosi, kad mes čia atvykome, labai džiaugiuosi, kad mūsų vaikai atvažiavę čia, išpūtę akis žiūri, iš kur tokie nuostabūs dalykai gali atsirasti Lietuvoje. Taigi mes labai džiaugiamės, kad mes galim visą šeimą sugrįžti kartu ir pasidžiaugti mūsų lietuviškom nuostabiam tradicijom ir įkvėpti gaivaus lietuviško oro. Ačiū, kaip pasakykite dar savo vardą. Esu Alvydo žmona, kaip mane Kanadoje vadina punskiečių Marti. Auginame 4 vaikus su Alvydu ir atvažiavome visi į dainų ir šokių šventę. Ir mano vardas yra Deimantė Grigutienė. Šita vietovė tai labai yra lietuviška, daug liaudės muzikų. Labai gražu, smagu pabendrauti, pažiūrėti, kaip gyveno lietuviai prieš senovėje, prieš daugelį metų. Pasakykite dar savo vardus. Aš Austė. O aš Viltė Grigutytė. Ar mokotės kažkur lietuvių kalbos? Mokomės Maironio mokyklą šeštadieniais. Ačiū labai. Ačiū visiems. Esi Gintarėlio, kuris šiandien koncertuos Seinuose vadovė. Papasakok apie šią grupę. Taip. Aš esu Deimantė Grigutienė, kaip minėjau anksčiau, ir esu įsteigusi prieš 8 metus Toronte, Mississaugoje, vaikų ir jaunimo chorą Gintarėlio. Ir štai šiais metais mes atvykome šią vasarą, atvykome į pasaulio lietuvių dainų ir šokių šventę su mūsų grupe. Ir tai jau mūsų antra kelionė. Pirmą kartą dalyvavome 2003 metais su Gintarėliais dainų ir šokių šventėje. Taigi, mums didelė garbė, kad mes atvažiavome ne tik į Lietuvą, bet ir į Punsko ir Seinų kraštą. Ir mes turėsime progos šiandien duoti trumpą programėlę Seinuose rengimoje Lietuvos tūkstantmečio jubilėjos šventėje. O trumpai apie Gintarėlius noriu pasakyti tai, kad štai čia prieš mane yra paskutinis mūsų albumas išleistas nesenai prieš pusę metų. Ir norėjau pasakyti, kad šitie vaikučiai, kurių mes turime panašiai virš 20, yra tėvai kilę iš
Punsko ir Seinų apskričių. Ir šitie visi vaikučiai yra lietuvaičiai, gimę Kanadoje, bet mielai būrėsi į Gintarėlius ir mes su skambia lietuviška daina lankome Lietuvą, giedame įvairiose parapijose Amerikoje ir Kanadoje ir dalyvavome Lietuvos rengiamuose bendruomenių koncertuose ir štai mielai dalinamės įspūdžiais kartu su jumis esančioje nuostabioje apylinkėje Jotvingių kaimelį. Ir tikrai tikime, kad šitie vaikai anksčiau ar vėliau jie sugrįš čia trumpam ar ilgam, bet jie bus mumis.